Nu, zero. Skubės. Kaip visada. Na, šimtą, aišku. Klausyk, kas tie urodai? Labai užsustri. Nežinau, pirmą kartą čia matau. Bet nepatikėsi, kad vienas iš jų priėjęs man užvėl. Nu, varyk, varyk, gal patikėsi. Pasiūlė man tavarą. Kokį tavarą? Nu, neįvardė, bet sakė, kad pigus ir gerai veža. Nu, nikuja sibė, kai jie iš kaimo pidarai, kai nežino, kieno teritorijoje. O kas mums už saugą mokės? Būtent taip aš tam žasiukui ir pasakiau. Kokiam žasiukui? Kad stumdytų savo šūdą savo kaimą. Jie? Na, ir ką jis? Nu, neišsidavė, jei kas suprato. Nu, tai ką, reikia rimtai su vienu iš tų rūdų pabazaryti, ne? Kaip tu manai? Gal paskambinau šakalą, atsiūsiu čia hebruos, mygą manos su pakuotė. Ne, žinai kaip, palauksiu, kol vienas nuės iš jų pamyšti, o tada priėmsiu prie pisuaro ir paskambinsim po to šakalą.